video pristato Rewind. Šiandien apžvalgoje 300 litų nekainuojantis kvadrokopteris, su kuriuo bandysime pakelti GoPro Hero lygio kamerą. Bet pirmiausia, kaip ir su kiekvienu kvadrokopteriu, jį reiktų išsibandyti be jokių priedų, be jokių modifikacijų. Tai yra pažiūrėti, ar jis iš viso skrenda, kaip jis yra valdomas. Šis kvadrokopteris turi 4 jautrumo režimus, kas ypač padeda pradžioje. Tai yra, galite nusistatyti mažiausią jautrumą, tada mokytis kabėti vietoje ir po truputį lėtai judėti šonus. Taip pat mažas jautrumas gali padėti filmuojant. Na ir kai jau jaučiatės patogiai, galite įjungti aukštesnius jautrumus ir išnaudoti visas kvadrokopterio galimybes. Taigi įsitikinau, kad kvadrokopteris skrenda, dar kartą pakroviau jo akumuliatorių, nuėmiau apsaugas ir prikabinau kamerą. Man patiko, kad kamera tilpo po kvadrokopteriu, dar liko porą milimetrų iki žemės, kas reiškia, kad kamera nesitrankys leidžiantis. Tik pakėlus iš karto pajaučiau žymiai geresnį valdymą, tai yra kvadrokopteris yra žymiai paklusnesnis. Na ir turbūt taip atsitiko todėl, kad nuėmiau apsaugas, kurios prieš tai sukeldavo vėjo pasipriešinimą ir todėl kvadrokopteris neskrisdavo labai gerai. Na ir dar didelis privalumas yra tame, kad nuimta apsauga svėrė ne 77 gramus, tai yra lygiai tiek pat, kiek ir GoPro kamera. Tai nuėmus apsaugą ir prikabinus kamerą mes nepridedam jokio papildomo svorio ir todėl kvadrokopteris skrenda labai gerai. Na ir štai trečią kartą pakroviu akumuliatorių. Dėl įdomumo galime truputį paskraidyti miške tarp medžių. Dar vienas privalumas, kad kvadrokopteris yra labai lengvas, jo motorai nėra galingi, todėl jis nėra pavojingas ir jį galime paleisti iš rankos. Bet tai nereiškia, kad kvadrokopteris yra lėtas ar silpnas, kuo tuoj pat įsitikinsit. Visą video nufilmavau per pusvalandį. Dabar skrendu tik trečią kartą, bet kaip matote, kvadrokopterį valdyti yra ypač lengva, todėl gali skristi dideliu greičiu ir labai užtikrintai. Na, visus nusileidimus į žolę ar stipresnius trinktelėjimus į asfaltą kvadrokopteris kol kas atlaikė puikiai, netgi ir skrisdama su kamera. Thank you.
Na ir paskutinis privalumas yra akumuliatorius, tai galima skraidyti apie 70 minučių. Taip pat nereikia jaudintis dėl laiko, nes kai akumuliatorius baigiasi, kvadrokopteris pats pradeda po truputį leistis ir tiesiog nebeleidžia jau antrą kartą pakilti nuo žemės. Thank you.